Norisi ištarti didelį ačiū visiems, visiems, kas jau paukojo projektui Noriu prie jūros. Didelis ačiū visiems, kas dar paukos. Būkite aktyvesni, prisijunkite prie projekto Noriu prie jūros. Jūsų paukotų keletas eurų gali padaryti kažką laimingo. Kaip galite paukoti projektui Noriu prie jūros? Prisijunkite prie pirmin atgal kanalo esančio YouTube'e ir ten kanalo pagrindinėme puslapyje rasite Contribee nuorodą. Paspaudę ant nuorodos galėsite paukoti jums parankę sumą. Nelikime abejingi, padėkime žmonėms pamatyti jūrą. O sakyk, kaip tu įsivaizduoji jūrą, kaip jį atrodo? Tai kas čia per kosmonautai, kad dar nebuvę prie jūros?